filmą pristato Baltikum HD. Nesinori išjungti. Jis turi dievo dovaną, kuri yra didžiausia jo našta. Jis gali trumpai pažvelgti į ateitį, priimti teisingą sprendimą ir pakeisti dabartį. Ar jis sugebės apgauti laiką ir užkirsti kelią siaubingam teroro aktui, kuris nusineš tūkstančius gyvybių? Nicolas Cage'as, Julianna Moore ir Jessica Biel. Net 70 milijonų dolerių kainavusiame, įspūdingame fantastiniame veiksmo filme. Pranašas. Sekmadienį 9 vakaro per Baltikum televiziją.